Sveiki, mėly bendraminčiai. Šiandien noriu Jums papasakoti apie neurografikos metodą. Neurografika – tai kūrybiškas saviugdos metodas, kuris apima darbą su sąmonė ir pasąmonė. Piešinyje yra naudojama neurografinė linija, kuri suaktyvina neuronus ir padeda formuotis naujoms neuroninėms jungtims. Šis metodas yra moksliškai pagrįstas ir gali būti taikomas darbui su praeitimi, dabartinė būsena ir naujos realybės kūrime. Neurografikos metodo pagalba galime nuimti vidinės įtampas, transformuoti neigiamas mintis ir emocijas, keisti įsitikinimus, formuoti naują mąstymą, iš naujo atrasti ir aktyvuoti vidinius resursus, atskleisti savo potencialą, savo talentus ir rasti sprendimus savo gyvenime. Ir neurografikoje mes visada naudojame juodus markerius arba kitose algoritmuose mes galime piešti ir su kitų spalvų markeriais, bet šiandieną noriu Jums parodyti, kaip piešiama neurografinė linija. Ir dėmesio į ekraną. Įprastai mes gyvename atkarpoje, pavadinkime nuo A iki B. Ir tai yra mūsų kasdienybė. Ir tai priklauso, kelintą mes valandą keliamės, kokiu maršrutu važiuojame, kokį darbą dirbame, kokia yra mūsų dienotvarkė, ką mes valgome ir kur mes važiuojame. Ir tai yra jau susiformavusios neuroninės linijos ir jungtis. Tai yra mūsų kasdienybė. Ir aš visada kviečiu pasitikrinti savo realybę. Ar jūs esate patenkinti savo sveikata? Ar santykiais, ar finansinė padėtimi, ar savirealizacija? Jeigu jaučiate, kad kažkur tai užstrigote ir norisi pereiti į kitą lygmenį, jums padės neurografika. Jums padės nutiesti naujas neuroninės jungtis, naujas neuroninės linijas, kurias padės formuoti jau būsimus įvykius. Tai yra tai, ko dar nėra. Kadangi mes mąstome ir darome kasdienybėje tuos pačius veiksmus, todėl tos linijos jos atrodo vienodos. Ir tam, kad mums išeiti iš to įprasto mąstymo, tai reiškia, neurografinės linijos pagalba mes galime pradėti kitaip mąstyti, pasižiūrėti tam tikrą situaciją iš kito kampo, pradėti dirbti su savo įsitikinimais ir įdiegti, pavadinkime taip, naujus. Neurografinė linija, ji atkartoja gamtos peizažo linijas ir jinai eina ne ten, kur mes tikimės, kad ji eis. Ir ji gali būti labai netikėta. Ir visada, kai piešime neurografinę liniją, jeigu norisi vesti ranką, į vieną pusę stengiamės nors vienu laipsniu pakeisti kryptį tam, kad išeiti iš įprasto mąstymo zonas ir pradėti jau kitaip mąstyti. Tai reiškia, ta realybė, kurią jūs susikūrėte, ką jūs turite čia ir dabar, ir arba jūs norite ją pakeisti arba pagerinti, mums reikės išeiti iš įprasto mąstymo modelio ir pradėti ieškoti naujų kelių, kaip pasiekti tam tikrus rezultatus. Ir kaip jūs pastebėjote, kad neurografinė linija jį atkartoja debesis, jeigu jūs pakeltumėte savo žvilgsnį į dangų ir pasižiūrėtumėte į viršų, jūs galite išvysti tokias gražias
vingiuotas linijas, tai būtų kaip ir neurografikos linija. Jeigu jūs iš paukščio skrydžio pasižiūrėtumėte į upės vagą, jūs lygiai taip pat pamatytumėte labai gražią vingiuotą liniją, kuri irgi yra siejama su neurografinė linija. Taip pat, jeigu pažiūrėtumėte į smegenų struktūras, jūs irgi pamatytumėte tokias pačias linijas. Todėl neurografika veikia. Ir jūs galite pabandyti piešti su manimi įvairias temas ir stebėti, kokie vyksta procesai. Nes kai mes jau pradedame piešti neurografiką, jau mes pradedame stebėti, kokios iškyla mintis, kokios iškyla emocijos, jausmai, kūno pojūčiai, kokie iškyla vaizdiniai ir apie ką jie mums, kokią reikšmę jie mums ir prasmę suteikia mūsų gyvenime. Ir kai mes piešiame kelias linijas ir piešiant mes visada įsivardijame savo, ką mes piešiame. Jeigu tai būtų finansinį temą, galima galvoti, kad aš dabar piešiu finansinės gausos liniją. Ir tam, kad nutiesti naujus kelius, naujus maršrutus savo gyvenime, keisti savo mąstymą, mums reikia nupiešti daugiau tokių linijų, kurios tarpusavyje susikerta. Aš nupiešiu dar vieną liniją. Ir matote, linija yra vingiuota ir ten, kur susikerta linijos, ten yra aštrus kampas. Ir neurografikoje mes visus aštrumus pačioje pradžioje visada suapvaliname. Nes aštrumas tai jis gali sukelti tam tikrus paaštrėjimus arba konfliktus. Ir kaip mes apvaliname, mes paimame tą patį juodą markerį ir pradedame apvalinti. Ir iš karto stebime savo būseną. Iš karto jaučiasi, kad viduje atsiranda ramybė, harmonija. Tokiu būdu mes galime harmonizuoti vidinę būseną, vien tik piešdami linijas ir įsivaizduodami, kad mes piešiame, pavyzdžiui, ramybę, harmoniją. Neurografikoje yra labai daug skirtingų algoritmų ir taip pat mes galime pasiėmę tam tikrus algoritmus pritaikyti prie savo piešimo temos. Ir tam, kad pradėti piešti neurografiką, jums nebūtina mokėti gražiai piešti. Jau paskui, kai jūs įvaldysite šį metodą, jūs galėsite jau pereiti prie to, kad jūs norite piešti neuroart. Yra irgi tokia savoka, kai mes jau piešime gražius piešinius. O dabar mūsų tikslas yra savęs pažinimas, transformacija, naujos realybės modeliavimas. Būtent naujų neuroninių jungčių kūrimas. Ir kaip matote, kad ten, kur susijungimas, aš suapvalinu. Galėčiau paimti šiek tiek dar plonesnį markerį, kad padailinti suapvalinimo kampus, kad jie būtų tokie labai gražus, apvalūs, bijoniški. Linijos tokios bijoniškos, gražios, plaukiančios, atkartojančios upės vagą, žiūrint iš viršaus. Jeigu jūs norėsite išbandyti piešti neurografiką įvairiomis temomis, ar pagerinti sveikatą, ar pereiti į kitą finansinį lygmenį,
ar pagerinti santykius, harmonizuoti juos, ar atkurti. Taip pat realizuotis, pavyzdžiui, sustiprinti savo pasitikėjimą savimi, savo jėgomis, pakelti savo savivertę. Dabar dar ruošiu vieną naują programą, tai yra atstatymas, ryšio atstatymas su protėviais. Irgi labai stipri programa. Jūs galite pasižiūrėti mano puslapį ir pasižiūrėti, kurios programos jūs domina ir išbandyti kartu su manimi piešti, pajausti, kokie vyksta procesai jūsų kūne, kokios iškyla mintis, emocijos. Kartais, kai mes pradedame piešti, iškyla tai, ko mes net dar nesitikėjome, ir tai iš tikrųjų mus nustebina, kiek daug visko yra mūsų viduje. Ir toliau einant pagal neurografikos algoritmo etapus, mes paskui įvedame ir spalvą, įvedame ir dieviškasias visatos linijas, fiksuojame irgi piešime, kai piešime fiksacijos figūrą, stilizuojame, ir tai yra procesas, kuris yra pagrįstas moksliškai ir kuris tinka kiekvienam. Jeigu norite išbandyti piešti kartu, tai kviečiu paspausti ant nuorodos, kuri yra klipo apačioje, ir užsiregistruoti į artimiausius seminarus. Ir taip pat galite jūs peržiūrėti vieną iš technikų, irgi, kurią pasidalinsiu po šiuo video, ir išbandyti piešti neurografiką. Dėkoju Jums ir iki malonaus.